Labadiena, gerbiami federacijos vadovai, dalyviai šio renginio ir žiūrovai, žinoma. Ignalinoje fitneso pasirodymas yra vykęs maždaug prieš 10 metų ir daugelio atmintyje vyresnių žmonių dar yra tas likę. Tačiau praeitą rudenį, kai Aleksandras užėjęs pas mane, kadangi jis daug maž ignalinietis, tai jis pasiūlė surengti tokį čempionatą ir tokį pasirodymą Ignalinoje. Tai mes aptarėme, nutarėme ir šiandien tas vyksta. Aš dėkingas tiek federacijai, tiek konkrečiai Aleksandrui, kad šį reginį, šį gražų pavakarį dovanojate Ignalinai. Linkiu jums visiems gražaus reginio, o dalyviams puikaus pasirodymo ir tikiuosi, kad jūs norėsite ir ateityje čia rengti savo varžybas. Esmė tų varžybų propagavimas sveiko gyvenimo būdo, gerų emocijų, draugiškumo, ištvermės, tikslo siekimo. Visus sveikinu, kad mūsų krašte gražiausias Lietuvoj kampelis, aišku, yra Ignalina. Ir gražiausiam Lietuvos kampelėje yra labai įdomios, labai tokios turtingos vaizdinės šiandien varžybos. Turbūt laikas pradėti varžybas. Dar kartą sveiki sporto grožiai, sveikatos mėgėjai. Taigi mes tik ką girdėjome Ignalinos mero Henriko Šiaudinio pagerbimą, tai yra jisai pagerbė sportininkus atvykusius į Ignaliną bei proteino standartai vadovą Aleksandrai Barovskį, kuris buvo šių varžybų organizatorius. Na, dabar jūsų ekranas yra merginos, kurios startuoja sportinio modelio kategorijoje. Pirmas raundas, kada jos tiesiog pristato kaip bikinio kategorijos dalyvės. Na, o vėliau jos dar atlieka ten tam tikrus šokio elementus arba kitas, na, sakykime, prisistatymo rušys, kad susidarytų bendras vaizdas apie tai, kiek tos merginos ir gražios, ir sportiškos. Dabar mes matėm Monikos Klimavičiūtės iš Energy Gym trenerė Rūta Balnionienė, ji tose varžybose buvo trečia. Čia mūsų jau sportininkė iš Latvijos, tai yra Natalija Kristina. Jos individualus pristatymas, pakankamai sportiška mergina. Tinkamai ir netinkamai, aš manau, teisėjai gali vertinti, taip pat ir žiūrovai, kurie stebite prie savo televizijos ekranų. Na ir toje kategorijoje, aišku, geriausia buvo lietuvaitė, gal mes per skambės galim pasakyti, šiuo metu ši moteris gyvena Anglijai, ten dirba, turi verslą ir sportuoja, tik konsultuoja su Lietuvos treneriais, tai yra Monika Keliai. Ji tose varžybose atstovavo Kupiškio Reljefo klubą, treneris Modestas Pušė. Ir, kaip matom, labai neblogai jaučiasi ten scenos. Nors šiaip yra tokia nuomonė, kad ši kategorija liktai labiau yra jaunatviška, bet, kaip matom, šiek tiek ir vyresnis moteris sėkmingai pasirodo, sėkmingai atrodo ir netgi sėkmingai laimi. Na, matom jau antro raundo pasirodymą, merginos jau su kažkokia tai sportinė apranga dažniausiai atlieka kažkokius aerobikos ar šokio elementus. Negaliu pasakyti, kad jau iki galo yra atidirbta būtent ta dalis varžybų, dar yra vis ieškoma naujovio. Federacijos vis kūrė naujas kategorijas, siekdamas pritraukti kuo daugiau dalyvių, kuo daugiau žmonių uždegti, sudominti, sportuoti. Na, kad ne tik sportuotų, bet kai kas ir galėtų pasakyti, na, vat aš jau ir dalyvau varžybose. Taigi mes matom labai skirtingo lygio, labai skirtingo fizinio pasiruošimo. Merginas čia buvo toje kategorijoje ir jaunutės mergaitės, kurios 16-17 metų, na, aišku, jų pasirodyme
nebuvo tokie sėkmingi, kaip prieš ką, tik ką prieš tai matytos. Na, daug kas Facebook'o paskyroje prakomentavo, pasižiūrėjo televizinio projekto dalyvių nuotraukas, kad čia varžybos arba čia juokas, čia federacija, taip. Ten tikrai yra žmonės, kurie sportuoja 2-3 mėnesius ir per tos 2-3 mėnesius jie bandė stipriai pasikeisti ir jeigu mes matytume jų rezultatą, bandytume ne skeptiškai žiūrėti į tą, o optimistiškai, kad žmonės gali, tai tikrai fantastika ir yra gražu. Na ir matom kategorijos apdovanojimą. Dovanų buvo daug, varžybų organizatorius Aleksandras stipriai pasistengė. Na, aišku, visą kitą organizacinį darbą atliko ir pati Lietuvos kultūrizmo federacija. Monika buvo pakviesta atstovauti Lietuvos rinktinį Europos čempionatį, bet nesenai mes gavom žinę iš jos, kad darbai niekaip nepaleidžia, jinai negali išvykti, nes turi ir mažamečių vaikų, ir verslas, todėl ten, kaip žinom, Anglijoje pakankamai griežtai yra su mažamečiais vaikais ir jų palikimais ten tetom arba vyresniem vaikam. Taigi Monika nesurizikavo ir nusprendė pabaigti varžybas būtent Lietuvos čempionate. Vyrų modelių kategorija, vaikinų pirmas raundas, tai yra ilgi šortai. Čia mes matom Andrių Tyrevičių, kuris atstovaus Lietuvą Europos čempionate. Tai jisai palyginus nesenai puikiai startavo ir Čekijos čempionate atviram, kur buvo labai didelė konkurencija, ten buvo ketvirtas. Na, už jo nugaros, kaip tik mes matom, antros vietos laimėtoją Antaną Baranauską iš Reljefo klubo. Šiaip Tyrevičius treniruojasi Edmundo Jonušo padedamas. Šiaip gaila, kad šis vaikinas nepanoro turbūt toliau dalyvauti, neišvyko į kitas varžybas. Tomis varžybomis ir pabaigė savo startą. Jis, kaip jau sakiau, užėmė antrą vietą. Na ir tos kategorijos lyderis buvo nebejotinas lyderis, mūsų svečias iš Čekijos, Dan Haver, kurį mes tu jaus ir pamatysim. Beje, jisai ne tik tai laimėjo Lietuvoje, o to laimėjo Austrijoje. Ir dar vėliau ir toj pačioj Čekijai. Tiesa, jis ten savo komandoje turi labai lygiavertį priešininką, kuris pakankamai estetiškas, gal net labiau estetiškas už Daną, dar siauresnė talija ir gal šiek tiek nusileidžia to užtikrintumo, tą, ką demonstruoja Danas. Ir pavyzdžiui, kada kalbėjo specialistai, vat kaip čekas pasirodo ant scenos, nors šį kategoriją, kaip jau sakiau, nėra dar senai propaguojama, jisai jaučiasi, kad ten jis tiesiog savo vietoj jis puikiausiai kaifuoja nuo to, ką daro, nuotaika visada puiki, na ir be abejo galantiškumas taip pat. Antras raundas, kuriame sportininkai jau galėjo naudoti ir tam tikrus atributus, kai kas buvo atsinešę kardą, kai kas peilį, kai kas galbūt kamulį, kai kas kažką. Čia tas raundas atsirado labai nesenai, kada atsirado priekaištai tai, kad sportininkai po ilgai šortais paslėpė kojų nedadarimą, nedavystymą ir taip toliau. Todėl buvo įvestas antras raundas, kada matot, čia matomas ir kojos, kojų raumenys, jų išvystymas. Taigi
jau sportininkai to paslėpti nebegali. Ir kartais pirmas ir antras raundas teisėjų vertinimas būna labai skirtingas. Ši pasaulyje labai populiarėjanti rungtis, labai daug žmonių, pavyzdžiui, į tam tikrų šalių čempionatus, pavyzdžiui, Anglijos čempionatą, man, jeigu neklystu, buvo susirinkę apie 50 dalyvių kategorijoje, Airijoje apie 20, Čekijoje dalyvavo 12. Taigi, kai kurie sportininkai būtent pradeda nuo šios kategorijos, vėliau tęsia savo pasirodymus kultūrizme, galbūt ir tam pačiam fitnese, bet tai yra tokia šauni kategorija, kuri gali leisti startuoti sportininkui, tai yra sportinio kelio pradžia. Na, o varžybų rėmėjai, tai yra maisto sportui, tai proteino standartai ir kiti, sakant, pastengia, kad dalyviai nebūtų nuskriausti, gautų ne tik taurės, bet ir tam tikras dovanas, kurias galėtų panaudoti ateityje savo treniruočių procesą. Ir kategorijos nugalėtojai tampa Dan Haver, Čekija. Džiugu, kad Ignalinos valdžia, kaip sakant, paremė, labai stengiasi, kad tos varžybos vyktų Ignalinai ir be abejo, kad Ignalinos gyventojam padarė puikų šeštadienį. Salė buvo pilnutėlė, žmonės džiaugiasi, tiesa kartais juos reikėdavo paraginti, nes jie užsižiūrėję pamirždavo ploti, tiesiog stebėjo kaip kino teatre, filmai ir tai buvo įdomu. Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija, gamtos prieglobstis ir procedūros, gydymas ir sveikas poilsis, sportas ir sveikas maistas, šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo, gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Nu, po šios gražios reklamos mes tęsime laidą ir mes stebime Ignalinoje vykusį Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionatą. Dabar jūsų dėmesio yra fitnes kategorijos pasirodymai. Jolita Grigienė antrą sezoną tęsia savo pasirodymus, tiesa, kaip jinai pati sakė ir treneris, kad tose varžybose jai nelabai pasisekė paruošti formą, tačiau jinai nusiteikus toliau kovoti, išvyko į Čekiją. Čekijos čempionate buvo antra savo kategorija ir pirmą vietą poroje užėmė. Na, o čia galbūt skambus vardas Viltė Jančiūnaitė, tai yra fitneso viltis, labai gražių teisingų proporcijų mergina, tiesa, jai dar trūksta darbo, 16 metų, tik tai pradžia, tačiau būtent duomenys rodo, kad iš tos merginos gali išaugti tikrai graži sportininkė. Viltė aplenkė Jolitą, jinai bendroje įskaitoje buvo ketvirta, na, o jaunimo kategorijos gretose tapo čempionė. Taigi Viltė Jančiūnaitė, geležinės žmonės Kaunas, tampa Lietuvos jaunimo čempionė. Merginų fitneso kategorija.
Sportininkė pirmą kartą startuojantį, vyresnė sportininkė iš Telšių, treniruojasi Kauno geležinių žmonių klube, to klubo treneriai ją ruošė, padėjo jai pasiruošti pirmas startas ir pakankamai gražus startas, tai yra gražiai juda moteris, puikiai save moka pristatyti ant scenos ir kaip pirmą kartą, kaip matote, viską teisingai pastato, puikiai atitemptos, pozos teisingos, tai yra šaunu ir tikimės, kad ateityje mes dar vis matysime ir matysime Raimondą Kut, geležiniai žmonės, o štai taip. Ilona Paškoninė, panevėžietė, tačiau taip pat ruošiasi geležinių žmonių klubo komandoje. Ja nuo pat pradžios mokino geležinių žmonių treneriai. Lyginant su praeitais metais, sportininkė tikrai padarė puikų progresą tiek pasirodyme, tiek proporcijose, tiek pačioje formoje. Ir šiuo metu beje yra viena iš tokių galbūt perspektyviausių Lietuvos sportininkių tinkamai atstovauti Lietuvą Europos čempionate, kurį mes matysime labai greitai, tiesiog už kelių savaičių. Birželio 23 dieną Vokietijoje Ilona treniruojasi Panevėžyje Sportono klube. Na, o čia viešnė iš Latvijos, Viktorija Čečeleva, fitness centras. Beje, jau per vieną sezoną spėjusi išgarsėti parodoj, kuri vyko Vokietijoje sporto įrangos ir tenais vyko pirmą kartą būtent varžybos, fitneso pristatymosios varžybos. Jis ten tapo nugalėtoja, gavo vardinį kvietimą į pasaulio kultūrizmo federacijos čempionatą Italijoje, kur tikimasi, kad jinai ten dalyvaus kitoj kategorijoje, bet ne kultūrizmo, aišku, fitnesu susijusi ir labai neblogai judanti. Manau, tos dinamikos užtektų dviem, trim sportininkim. Ji tampa šios kategorijos nugalėtoja. Ir mes aiškiai matom, kurie žmonės scenoje tiesiog, nu, kaifuoja, džiaugiasi tom, ką jie daro. Ir tokias mes sportininkės matėm, kurias paminėjau, esančias prizininkėmis. Kitoje laidoje mes matysim jau sunkesnės kategorijos, tai yra klasikinį vyrų kultūrizmą ir mies figūrą kategorijas, taip pat kovas dėl absoliučių nugalėtojų vardą, o dabar kol kas stebime moterų ir merginų fitneso kategorijos apdovanojimus. Beje, dvi sportininkės iš tos kategorijos, Viktorija Čečeleva ir Ilona Paškoninė, paskui stojo į kovą dėl absoliučios nugalėtojos vardo ir bent man asmeniškai džiugu, kad Ilona sugebėjo prieš Viktoriją atsilošti ir absoliučioje kategorijoje užimti aukštesnį vietą už Latviją. Mes matėm teisėjų kolegijos pirmininkę Lietuvos federacijos, Daivutė Ražytė, ji jau 20 metų yra tame sporte, puikiai išmano tą sportą. Na, o dabar scenoje nelabai gausi kategorija, tai yra vyrų vaikinų fitneso kategorija. Ačiū. Šioje kategorijoje buvo tik tai 3 dalyviai, visi lietuviai, Latvijoje nebuvo juose. Tai vėlgi nežiūrima į tą romenų grupę, apie kurią atlieka privalomas pozas. Tai yra, kaip ta romenų grupė dera. Jų šiek tiek mažiau negu vyrų kultūrizme. Kaip matėt, rankos iš priekio, ranka tricepsas, ranka bicepsas iš šono. Ir dar matysim rankos nugaros pozicijai.
Ačiū. Turbūt jau ir televizijos ekranuose matosi aiškus lyderis tos kategorijos. Jau eilę metų jisai yra nugalėtas, dar nuo jaunimo amžiaus, laimėdamas ir prieš vyrus. O dabar yra Remigijus Krebė, vilnietis, tačiau iš body gymo Vilniuje, konsultuojasi pas geležinių žmonių trenerius. Tiesa, šiek tiek per vėlai vaikinas pradėjo pasiruošimą, todėl ne visai pagavom tą sportinę formą, kurią norėjom pagauti. Tačiau labai norėjo ir prašau, štai scenoje jo pasirodymas. Na, geriausia mūsų. Remigijus Krebė, trečioji vieta. Svajūnas Šaknys, Kupiškio reljefas. Na, vaikinukas galbūt daugiau demonstruoja kultūristišką pozavimą, bet pagal ūgio svorio santykis jis sugebėjo tilpti į fitneso kategoriją ir todėl mes jį matome čia. Puikiai padaryta sportinė forma, galbūt norėtųsi daugiau elegancijos, griežtumo, kas yra fitnesas. O šiaip yra viskas puiku. Na ir kategorijos lyderis Žilvinas Lapinskas, tai yra geležinės žmonės Kaunas. Kaip jau minėjau, turbūt bent kokius 6 kartus yra laimėjęs Lietuvos varžybas. Tai nėra stambus sportininkas, tačiau tvarkingai sudėlioti raumenis, grakštus, gražiai žiūrisi, toks yra fitnesas. Na, o dabar man belieka su jumis atsisveikinti, tai yra susitiksime tais pačiais kanalais, tuo pačiu metu, po 2 savaičių ir jau stebėsim sunkiąją artileriją, tai yra sunkių kategorijų sportininkus. Antras lieka sportininkas iš reljefo klubo Svajūnas Šaknys. Ir čempionu šioje kategorijoje tampa jau turbūt, nežinau, kelintą kartą, kuris greičiausiai, kad pagal Lietuvos standartus yra geriausias fitnesas, Žilvinas Lapinskas, geležinis žmogus.